Odėta mikrofoną, Odėta laikyk prašau mikrofoną. Laikau. Per ausinės tu girdėsi savo tetą, gerai? Mhm. Dabar dar viena situacija, labai nesudėtinga. Mes skambinsim Odėtos tetai, kadangi Odėta yra beprotiškai įsimylėjusi. Koks jo vardas Odėta yra? Artūras. Beprotiškai įsimylėjusi yra į Artūrą. Artūras yra labai geras, iš tikrųjų patyręs, jau pusę metų turintis teisės, baikeris. Jisai turi labai gerą motociklą, mėgsta greitai važinėti, ar ne? Ir jie nusprendė, kad jiems reikia į Robbie Williams'o koncertą ir šiek tiek pakeliauti po Europą, kaip sakant. Ir trūksta pinigų, ne? Yeah. Kiek pinigų tu trūksta? 600. Gerai, tai paskambinam tavo tetai, koks jos vardas? Jūratė. Tik tai Odėta teigiama, gerai. Mhm. Tu tokia teigiama visa, Odėta? Ne, visa taip užvedanti. Opa, ir kontaktas. Okei, Tomai. Teta nenori kalbėti, pabandykim dar kartą. O jinai anksti gal eina miegoti, nežinai? Ne. Neturėtų. Gal baliavoja šiandien? Gal švenčia orgazmo dieną? Gal dirba. O dirba jinai sunkiai, daug? Ne, jau neturėtų dirbti. Manau, kad švenčia orgazmo dieną. Klausau. Nu, sveikote. Labas. Čia Odėta, tai ką? Nu, tik žinau. Iš kur žinai? O, balsą nepažįstu. Nu gerai. Žinai ką, turiu problemą. Nu, ir kokią problemą? Man trūksta pinigų. An ko? Nu, aš su draugu noriu varyti į Robbie Williams'o koncertą. Ir trūksta pinigų, ir mama mane nori duoti. Tai negera mama? Nu, nežinau, gal ir negera. Nu, tai ką, kiek tau pinigų trūksta? 600. 600? Jo. Tai visai nebloga sumelė. Nu, nedaug dar palyginus. Tai gerai, tai tu gali kiekvieną dieną padirbti ir užsidirbti. Nu, taigi, kad bus kitą savaitę, aš nespėsiu. Kitą savaitę? Nu. Aš dabar noriu. Tai ką man, tai ką man daryt, man tau, kaip man juos tau pasiūlint, tai, padovanot? Nu, ar kaip? Paskolint. Paskolint? Aha. Na gerai, bet jeigu babutai parvešim, o tada tai gerai. Va taip, ne? Gerai, gerai. Visas jas gerai sutarta, važiuoja ir mane paima. Labas vakaras, ponė Roja Jūratė. Labas vakaras, labas vakaras. Kaip jūs gyvenat? Labai gerai, sėdžiu, supuosiu ir grįnu oru kvepuoju. Supratau. Tai linkėjimai jūs nuo ZBFM ir nuo Odėtos tada. Ačiū labai, ačiū, sėkmės Odėtai. Ačiū, iki. Ir jums sėkmės. O, labai gaila iš tikrųjų, ne, kad jinai girdėjo. Tikrai taip.